Laidą remia Lidonium, specialios medicininės paskirties maisto produktas. Transliacijos rėmėjas – akiniai Filman. Jūsų kokybiško matymo patarėjas. Kovoje su vėžiu svarbu nepamiršti savęs. Gydymas yra svarbu, bet gyvenimas irgi svarbu. Neatsiejama gyvenimo dalis ar sveikų akių priešas. Žiūrėjimas iš arti skatina didelį tą nuovargį. Jau šį šeštadienį, 9.30, tik per žiūrimiausią TV3 televiziją. Kardiolitos klinikos. Gydytojai, kurie įsiklauso. OMITE – moksliniais tyrimais paremta ilgalaikė pagalba imunitetui.